Dievas sukūrė pasaulį iš meilės. Ir šią meilę apdovanojo kiekvieną žmogų. Šiandien, žvelgdami į mūsų supančią tikrovę, kupina smurto, neapykantos, kartais manome, kad Dievas yra abejingas, kad jis mus pamiršo. Tačiau jo meilė yra amžina ir nekintanti. Todėl 1931-aisiais Kristus pasirodė seseriai Faustinai ir patikėjo jai misiją – priminti pasauliui apie Dievo gailestingumą, kuris yra geriausias vaistas nuo visų mūsų kančių. Jis liepė jai nutapyti paveikslą, kuris liudytų svarbiausias Dievo savybes. Po 3 metų seseriai šią užduotį atlikti padėjo tėvas Mykolas Sopočka, kuris pats tapo Dievo gailestingumo kulto skelbėju. Jėzus tarė seseriai Faustinai, ne dažų ar teptuko grožyje yra šio paveikslo didybė, bet mano malonėje. Jėzus visada pasirengęs stovėti šalia mūsų. Jis yra tas, kuris žengia pirmąjį žingsnį ir ištiesia mums ranką palaiminimo gestu. Jis nukreipia savo žvilgsnį žemyn, tarsi žvelgdamas į mūsų nuo kryžiaus. Jo auka yra didžiausia Dievo gailestingumo apraiška. Būtent ji suteikia mums amžinojo gyvenimo galimybę. Blyškus spindulys, tekantis iš gelbėtojo širdies, simbolizuoja vandenį, apvalantį mūsų sielas, kaip ir krikšto bei nuodėmių išpažinimo sakramentai. Raudonasis spindulys yra kraujas, Eucharistija, kuri mus suvienyje su Dievu. Jėzau, pasitikiu tavimi, šie žodžiai primena mums, kad pasitikėjimas Dievu yra mūsų didžiausia viltis. Būtent jis atveria mūsų širdis Dievo malonėms. Per pasitikėjimą jo meilė mus pripildo ir pakeičia. Jis leidžia mums tapti geresniems ir dalytis šią nepaprastą dovaną su kitais. Jų gailestingumas yra daugiau nei užuojauta. Tai veikianti meilė. Rodydami gerumą, mes darome pasaulį geresnį. Rūpindamiesi silpnaisiais ir stokojančiais, liudijame savo meilę Dievui. Tai geriausias atsakas į šio laikinio pasaulio blogį, nuodėmes, ligas, vienatvę ir neviltį. Prieš 90 metų per gailestingojo Jėzaus paveikslą iš Vilniaus į pasaulį pasklido Dievo gailestingumo žinia. Ji ir toliau sklinda iš šio gailestingumo miesto, kurio gyventojai, nepaisant patirto bado, potvynių, karų ir gaisrų, vis dar pasirengę dalytis gerumu ir meilė su kitais. Pasitikėti Dievo gerumu ir rodyti gailestingumą artimui – tai duramščiai, ant kurių laikosi Dievo gailestingumo idėja. Dievo Sūnus, tapęs žmogumi ir atėjęs pažinti, kas yra žmogaus vargas, kviečia mus kasdien stengtis savo veiksmais, žodžiais ir maldomis atsiversti ir atlyginti už padarytą skriaudą. Atsiliepkime į jo kvietimą. Neškime gailestingumą į pasaulį, kuriam jo reikia labiau nei bet kada.